užduočių vykdytojas gynyboje, gan patikimas žaidėjas, Balkanų treneriams tokio profilio gynėjai tikrai imponuoja ir patinka čia pagalbos. Aliupas. Ir Šakilas kitas perdavimo autorius. Tikrai negalėčiau patikėti, labai įdomus Rokai faktas. Ačiū labai Vaidai už komplimentą. Čia Rolandas Šmitas bando. Sosim pristato epizodą su mėsomis jau pirmajame ketvirtyje. Epizodas padarytas. Rolandas Šmitas. Piktų teimų iš viršaus per bejėgišką strakinį Mičovičių. Ir čia, štai taip, stabdomas Kajus Briunkė. Dabar jau pražanga. Dar kartelį, šis epizodas. Kajus Briunkė. Va, mes tas kamulys. Sevičius padėjo Niukirkui ir dar žaibiška Neptūno kontratako. Kaip pyla Martynas Pacevičius. Labai geras Niukirko perdavimas ilgai. Lieka 40 sekundžių iki pirmos rungtynių dalies pabaigos. Aliupas.